Yra įtarimų, kad čia ne viskas gerai. Turim šaltesnę dieną, šuo nenormaliai daug loja šiandien, atsibodo jau, tai tikėtina, kad kadre daug girdėsis. Tai taip, apsilankiau pas protingus žmonės ir gavau Suprai detalių. Taigi, ten iš tikrųjų tam video, kur mes darėm, nelabai matosi, bet tuoj padarysiu aiškesnį video, kur čia tas daiktas statosi. Whatever. Tai jo, atrodo taip. Čia kabankšt kažkas įskrido ir šitas dangtelis tiutių ir žvaigždė irgi tiutių. Tai va, tai dabar reikia. Ką reikia padaryti? Tai nuim diržą šitą, nuim dangtelį šitą ir tada nusimti pagrindinį diržą, pasikeisti žvaigždę, užsidėti naują diržą, naują naudotą diržą. Ir tada pabandysim pasukti variklį, paklausysim, ar jisai veikia ar neveikia. Tai vat, tai taip ir imsimės tokių darbų. O jo, lauke yra kokie -4-5, šiandien dirbsim taip. Nu tai va, labai faina, važiuojam. Nu va, nuėmiau viršutinę dangtelį ir labą dieną. Tai va, dabar aiškiai matosi, kokį čia bairį turim. Nu tai va, pabandysim dabar nuimti ir šitą dangtelį ir tada jau žiūrėsim toliau. Numoviau termomovą ir tokių įdomių dalykų radau. Tai čia yra įtempėjęs to diržo visų aksesoris šitas daiktas ir jisai prisuktas ant vieno varžto, nes šitas varžtas į niekur, šitas varžtas irgi nepataiko. Ir sriegis ten yra lyg ir normalus. Nežinau, kaip tai nutiko, bet jo, jisai tiesiog ant vieno varžto. O pagrindinis diržas man guli palaidas, which is not very good. Nu, bet tai pažiūrėsim, how bad is it. Tai važiuojam toliau. Taigi, pasirodo, reikia spec įrankių, kurių aš neturiu. Ir pasigaminti, kaip ir techniškai galėčiau, bet nežinau. Žodžiu, viską atsinešiau, ką galėjau, viską išbandžiau, neatsuku alkūninio veleno. Tai jo, teks nukelt kitai šaltai dienai, kai susiveiksiu įrankį arba galingesnę puškę, einu nušausiu šunį. Taigi turim pietus, ketvirtadienis, pasiskolinau pas Tomą sunkią artileriją, kadangi mūsų turimas, tiksliau Milvokis, nepaėmė, tai šitas aš tai primetu, kad paims tą škyvą. Dar įdomių dalykų iš tikrųjų apie tą Suprą, kol ten krapščiau sužinojau. Beje, galvutės, senų mokyvežį, viena galvutė smūginė 2,2, 7 eurai gal. Nežinau, kas čia per kainą už
smūginę galvutę, bet nedomina tai žodžiu rezultate, o ne. Nu, žodžiu, bus taip kažkaip, opa, svarbu per galvą negauti, o, nu, žodžiu, bus gerai. Tai žodžiu, jo, tai pabandom. Koks čia power modas. Nemoku valdyti šitą įrenginio. Čia jis kažką keičia. O, šviečia. Ketvirta. Įtariu, kad ketvirta yra tai, ko man reikia. Nu, važiuojam. Hell yeah. Nu, va, turim. Šmaukšt. Valio. Tai gerai, bus galima darbą pabaigus pakeisti diržą ir pažiūrėti, ar čia viskas gerai, nes yra įtarimų, kad čia ne viskas gerai. O kodėl? Tai todėl, nu, vienas tas išdavė, kad čia nebuvo šitų varžtų dviejų, ant to įtempėjo, bet yra ir daugiau tokių paslaptingų vietų. Pavyzdžiui, greičių dėžės automatinės pūslė neprisukta nei vienu varžtu prie to vadinamo smagračio ar flex plate. Tai fiziškai šitas automobilis negali važiuoti. O tai kaip jisai sudaužo, negalėdamas važiuoti iš dviejų pusių? A? Man irgi įdomu. Nu, žodžiu, įdomus dalykai. Beje, pamačiau, kad kondiškiai yra šitoj mašinai. Kondiškiai yra iki salono. O čia kondiškės nėra ir nepanašu, kad kažkada buvo, nes kojos yra tik tai pagrindiniam radikui, o kitam radikui nematau. Nu, nebent kažkaip kitaip tvirtinas. Na, žodžiu, jo. Tai kol kas situacija tokia. O, ščiupą radau. Aha. Greičių dėžės. Jo. Čia greičių dėžės ščiupas. O kur variklio ščiupas? Hello, darkness, my old friend. Wow, gėdingai neįsivaizduoju. Nu, anyway. Jo. Čia viskas labai keistai atrodo. Labai. A few moments later. Matyt, laikas pasukulistą nueiti. Aš šitą greičių dėžės ščiupą radau, nes jis tam ant tinturin nueina. O kad šito nematau, tai tiesiog nematau, nu, žodžiu. Valio, yra tepalo maksimumas. Juodas gražus tepalas, nu puiku. Gerai, bent jau tepalo yra. Nu tai va, eigoj pažiūrėsim, ar tas tepalas čia prisireiks, ar tiesiog engine out ir tada žaisim. Subingai švarus variklis. Tiesiog magiškai. Žodžiu, tai ištačiau viską. Čia va. Čia šitas su tuo kalniuku, šitas su tuo baltu ir šitas ant nulio. Tai dabar reikia prasukti variklį kokį vieną ratą. Pažiūrėsim, ar viskas lieka vietose. Nu, jeigu taip, nepajunginėsim nei generatoriaus nieko, tiesiog paimsim ir nu, kompresijos yra. Vangtelį reiktų geriau prisukti, nes jis įsitaškys už kūrus. Taip, grįžom į
Grįžom į nulį. Čia plius minus gerai. Gerai. Kągi, tai reikia dangtelį prisukti. Tikėtis, kad škyvas neišskris, nes aš šį silpnai prisukau. Kažkaip tai nepadaiko. Visi ten. Supratau. Ir tas dangtelis daug sunkaus gyvenimo matęs. Labai purvino gyvenimo. Taip, kas yra kas? Čia yra pliusas, čia yra minusas. Šmaukšt. Šitie mažuliai ant tiek užsioksidavę, kad nereaguoja. Man įdomu, ar čia vyksta kažkas. One eternity later. Čia nėra kontakto. Blemba. Užsimušiu aš ant šitą šulio. Gerai, nematau. Gerai sujungiau. Gerai sujungiau. Gerai, bandymas, bandymas. Ne bandymas, reikia paimti čia. Siera pasmirda. Manau, kad mano šitas sukumas ruošiasi sprogti. Jis labai senas.
starterį. Все. Sugedo starteris. Viskas. Purvinesnio variklio turbūt nesu čiupinėjęs, bet va. Žodžiu, sulupau starterį, toj pažiūrėsim, kas jam nepatinka. Dar pažiūrėsim, kodėl ta fiškė netinka. Va, kažkodėl tai čia nesifiksavo. Nežinau, kažką netaip dariau. Nes dabar puikiai užsifiksavo. Ir gera žinia ta, kad radau tą kitą nukirstą galą, kuris tiesiog yra nugnyptas, esu tikras. Nu tai gerai. Pabandom su boosteriu. Reikia užsidaryti. Tokie -6 gal dabar. Aš čia smaginas, be pirštinių, pruvinom rankom. Kol kas yra 3 skydės rankose. Gerai. Taip. Tai man reikia čia. Čia. On. Bendeksas neveikia. Žodžiu, bėdelė. Tai, nu, jis labai keistai atrodo, kad kažkas jau jam daryta. Ja, jis jau yra remontuotas, šita dalis. Nu, labai liūdna, nes aš Toyotos starterio neturiu. Galiu nebent pabandyti išrinkti. Pažiūrėt, kas jam nepatiko. Nes jisai realiai buvo suveikęs vieną kartą. Dėja, tada nepakako galios. Have you ever had a dream that you want him to do you so much you could do anything? Senojo remonto bandymas. Ne. Sugedo šitas daiktas. Ar aš noriu ardyti? Nelabai, bet jau starterį išlupau. Prastai. Wow! Ok. Va. Įdomu, matosi? Matosi. Labai gražu. Tai žodžiu. Vat todėl ir neveikia. Užstrigė net. Nu, va. Žodžiu. Nežinau, ar verta čia žaisti. Iš tikrųjų. Užstrigė, va. Magnetai. Norėčiau išrinkti, išvalyti, ištraukti kaip juos. Žodžiu, gal aš nesiparinsiu.
Žodžiu, perinkau starterį, uždėjau kumą, mašina mirksi. Laikrodis tik prigęsta, kai žodžiu, nežinau, kas čia negerai. Jeigu neutralė, tas pats. Ir kuro pompa veikia. Visą laiką šitų mygtukų. Ir kažkodėl tai tachas ant daug. Nu, ką padarysi? Užkursim iš lauko. Čia gal koks imobilizeris yra. Čia va kažkoks šai įdėtas. Čia nesuprasi. Žodžiu. Kuro pompa tikrai pastoviai veikia. Gerai, reikia laido. Užkursim taip. Laidas šitas bus. Užteks įdomu. Turėjau ilgesnį gal. Pabandom. Viskas starteriai, bye bye, supratau. Gerą dieną, nu va ir žiema atėjo, turim antradienio vakarą ir turiu nemažai ką papasakoti apie Supra. Aš tikrųjų neplanavau tiek prie jūs dirbti, wow. Bet taip gavosi, kad visai įdomu, tai ir jo pabiški krapštausi. Dabar yra pagrindinis ir vienintelis tikslas užkurti. Ir užkurti nesigauna. Žodžiu, tai kas buvo nuo pradžių. Tai buvo lūžusi šita žvaigždė ir nuplyšęs diržas praktiškai. Tai gerai, aš tą visą sutvarkiau. Tada radau tenais apačioj. Va tas va laidas. Va ten matosi mėlynas sujungimas. Tai buvo nukirptas. Tikrai nukirptas starterio tas signalinis laidas. Nu, okei, už tai iš salono starteris neveikia. Bet tą laidą sulitavus vis tiek tai nevyko. Tada atvarė mano draugas Kasparas ir jisai irgi man padėjo aiškintis. Iki jam atvarant aš truputį čia žaidžiau. Šitam automobilį buvo šita nuostabi Toad signalizacija, kuri galvojau, kad yra kaltininkė viso to, kad man nesikūrė šitas automobilis. Nors aš kaip ir ten nuspausdavau, žodžiu, vieną iš pultelio mygtukų. Nu ir staiga jisai atsigaudavo, kuro pompa veikdavo, bet starteris vis tiek neveikdavo.
Tada buvo praeiti visi saugikliai, kurie kažkur ten gyvena. Čia saugiklių tas dalykas. Tada tenai gyvena variklio kompas. Šitie automobiliai pasižymi tuo, kad išbėga kondensatoriai iš kompo ir tada gali arba blogai dirbti, misfairinti ir panašiai. Gali visokių bairių būti. Vienas iš bairių gali būti, kad nesikūrė. Bet čia nebuvo problema. Besikrapštant prie kompo, Kasparas pastebėjo, kad yra daugiau nukirptų laidų. Į saloną neįmeskim visko. Tai štai čia litavimo ir sujungimo visą įrangą. Ir čia taip ant smūgio teplep, žodžiu, sujungiau šitos iškarpytus laidus. Kas dėja nepadėjo. Starteris toliau neveikia. Kadangi visą laiką būdavau vienas prie šito automobilio, tai nelabai galėjau girdėti, kas vyksta, kai suku starterį iš salono. O kai suku starterį iš salono, tai šita relė kliksi. Vadinasi, jinai veikia. Čia yra starterio relė. Ir tada pasimatė tai. Nukirpti 3 laidai. Tie laidai buvo labai gražiai sukišti atgal į šitą vakiautą. Žodžiu, kažkas labai stipriai nenorėjo, kad šitas automobilis būtų užkurtas. Aš manau, kad čia yra kažkoks insurance fraud, nes kitaip negaliu paaiškinti, kas čia vyksta. Tai va, bet dabar starterį, beje, starteris taigi buvo numiręs, tai aš jį vėl išrinkau, vėl perinkau ir vėl surinkau ir jis vėl buvo gyvas, kol vėl nustojo veikti. Tai šiandien, žodžiu, prasivažiavau, neįmanoma patikėti, bet radau Vilniui starterį. Turėtų tikti pagal kodą, tą, ką duoda internetas. Vat kodas. Va. Tai tuo ir pažiūrėsim, ar tikrai toks. Reikia išlupti ir tada jau pabandysim užkurt galų gale. Eilinį kartą išlupau starterį. Šmaukšt. Atrodo panašiai. Taigi tai pabandysim. Gal ne visai kvaila mintis yra iš tikrųjų pabandyti prieš jį montuojant. Tai taip ir padarom. Šmaukšt. Atrodo veikia. Kur čia tas pliusas? Veikia, važiuojam. Taigi, naujas naudotas starteris viduj. Dabar sulituosiu šitos 3 laidus, dėl to, kad jie dabar tiesiog taip kažkaip. Tai va, sutvarkysiu šitą, tada įpyliau dar kiek kuro turėjau. Tada vėl bandysim kurti ir tikiuosi, kad jau šį kartą užsikurs ir girdėsim nuostabų TJZ atmosferinio variklio garsą. Veltui lituoklį kaitinau, tiesiog paėmiau ir užspaudžiau. Dar sujungt reiktų iš... kažkaip taip. Šmaukšt. Paveikimas nukrys. Opa, geras lik. Kągi, jungiam akumą. Turėtų būti pasikrovęs. Jokių gyvybės ženklų. Važiuojam. Palauk, čia viskas pajungta. Atrodo, nieko palaido nepalikom. Gerai, važiuojam. Gyvybė yra. O starterio nėra. Starterio nėra. Nes tik vieną laidą pajungiau. Taip, kurgi tu? Kur šičia va. Šmaukšt. Mano pirštai visi kamerą randa. Gerai, sekundę. Grįžtam prie raktelio pasukimo fazės. Starteris tikrai veikia.
Kažkas labai negerai buvo tas toks garsas, dūm. Atrodo, kad starteris iššoko iš vietos, aš šiandien vieną varžtą prisukęs. Gali būt, kad jiem nepatiko. Nu tai pažiūrėsim. O pavodu, pasukau ranką alkūninį. Važiuojam. Nelabai. Miški gazų galvodama. Ne. Keista, kad kuro pompa visada dirba. Manau, kad... Nu gerai. Benzo kvapas yra. Jo, benzo kvapas yra. Tai kuro turbūt paduoda. Nu, įbrikštis žiūrėjom irgi, kad yra. Reik pažiūrėti, ar skreikas neapsuktas 108 laipsnių. Nes irgi įmanoma. Tai tą ir padarykime. Taigi, jau biškį sutemo, bet žodžiu atsukau, tai ištraukiau paskirstytoją, išstačiau degimą teisingai, dėl to, kad kadangi diržas buvo nutrūkęs ir aš sukinėjau tą variklį, tai tikėtina, kad degimas buvo neteisingas, tai dabar turėtume jau ir užsikurt. Ogi ne. Neteisingai išstačiau. O, kur esi? Davai. Gerai, dar pasuksim biškį. Gal neteisingai išstačiau ten, taip neaišku kaip tiksliai. Nu ir dabar neužsikurs, nežinau. Į kitą pusę noriu užsikurt. Jo, supratau. A few moments later. Nu va, nebūčiau Neriaus pasikvietęs, tiksliau jis pats atvažiavo. Nebūtume užkūrę, dirba ant kokių 4 cilindrų. Tai turiu 4 cilindrą Supra vadinasi. Tai 5, nu nežinau, žodžiu, kažkuris cilindras tikrai nevalina. Bet jo daug brake cleanerio ir tada išstatėm mėtkis ir va, prašau, veikia.